Якби не пані бути скуптав з молом. Поскоймо з ними. Ірма. Я не вас буду послухати. Граш вас шпроти не зікравши. Шпай вас так жмона гарі умирці. Байме скажу, мы на Галину мерите. Дорогу. Остава с лакары. Пельнич вилнула. Крёсме срез до балконе. Ир тогда ж по-другому. Кайп не пельнитый, а сулый миндес. Бед пото вистек. Не отпиндово таз, не ну саку настаз. Бегай не салду свой гулис. Пять серьез мене напад. Полублистес. Он на мосе некрас не посигите. Кайп кейста. Жмона дукте. Жмонос бролис Максас. Я тарси приклоуся висай китай эпохой. Teikus ir šviesus, kaip ankstyvojo renesanso peizažai, kuriems aš paskyriau savo pastarąją knygą. Mano brangus ir mylimas Bruno, lizdelis jau susuktas. Aš laukiu tavęs. Nebučiuok manęs pernelyg stipriai, nes tavo mergytė gali susisukti galvą. Bruno, juk tu gavai mano laišką ir jau žinai mano adas. Ateik. Tebūnie, jau aš paguosiu tave. Žinai, kad žmona skaito visus mano laiškus. Tugi mane pražudėjai. Tu mane. Toks nežabotas šitos šešėlmetės elgesys. Dar labiau kurstė jo aistrą. Jau vien iš to, kaip jį virpėdavo, kaip jį murkdavo, kaip jį atmesdavo galvą. Kai jis dar tik pradėdavo ją nurenginėti, liesti ją lūpomis, Krečvaras suprato, kad jam reikalingas ne kažkoks šaltas nekaltybės santūrumas, o būtent toks nevaržomas. Gaivališkas prigimties vulkanas. Tada ir jis. Iškart. Visai kaip savo begėdiškose sapnuose. Nusimėtė pagaliau jam jau įprastą drovumo ir padarumo skraistį. Tose sapnuose, kurie persiekė jį nuo pat paauglystės, jis nuolatos išeidavo iš už uolos į tušę paplą. Visados išvykdavo nuogą, besimaudančią krašuolę. Magda buvo kaip du vandens lašai panašiai į tą mergaitę išėlsą. Lygiai tokia pati, nevaržoma jauno kūno laisvė. Tarytum, ji būtų tik tam ir sutverta. Bėgioti nuoga jo svajonių paplūdimėjus. Ji buvo aistringai nenustygstanti. Karštas alsavimas, virtuoziškos glamonės. Ji augdavo ir staiga vėl atgydavo. Pašokdavo ant čiužinio, kvatodama persiverzdavo per lovos galą ir
vaikščiodavo po kambarį, pabrėžtinai vilnydama savo paaugliškais klubais, žiūrėdama į save veidrodyje ir atsainiai kramsnodama vakarykštę bandelę. Kriečmaras su vienu lagaminu rankose persikraustė pas Magdą. Kitą dieną išėjus Magdai, jis parašė jai žmonai ilgą laišką, kuriame visiškai nuširdžiai įtikinėjo ją, kad myli ją kaip ir anksčiau. Nepaisant to laikinojo susižavėjimo, kuris akimirksniu sugriovė šeimininę laimę. Jis verkė. Ir įdėmiai klausėsi, ar negrįžta Magda. Ir aš jau toliau, verkdamas ir šnapštėdamas. Jis prašė žmonos atleidimą. Prašė saugoti dukrą. Neleisti jai, neapkesti, neverto ir nelaimingo tėvo. Vienokis neparašė, ar atsisakytų to savo susižavėjimo objekto, jeigu žmona jam atleistų. Man būrėja būtų išpranašavusi, kad po kelių mėnesių mano gyvenimas taip smarkiai pasikeis. Aš ne už ką nebūčiau patikėjęs. Juk vos tik prieš porą mėnesių aš buvau pavyzdingas vyras. Ir Magda tiesiog neegzistavo. Kaip žaibiškai viskas pasikeis. Kitiems juk pavyksta suderinti šeimininę laimę ir mažus malonumus už jos ribų. O man kažkodėl viskas susipainiojo. Bet ir dabar negaliu suprasti, kad aš peržengiau pirmojo nuopuolio ribą. Analizė vos gyva. Kiek jau būtų mirusi, jūs su jo, tiesą pasakys, jūs toks niekšas, kokiu reta, tai tiesiog nežmoniška, kur to nepastvėjai. Pasitavimėjinti mergiukštė, kurią reikėtų atiduoti pataisos namus, kaip tik galėjai niekšė, tai net neištvirkavimas tai. Nori kankintis, jis turi tapti absoliučiu niekšu. Visiškai ir galutinai ištrinti iš savo atminties visus sentimentus savo šeimai. Ir besąlygiškai atsiduoti tai beprotiškai, beveik liguistai aistrai, kurią jame žadino nuodėmingas Magdos grožis. Thank you.
Та наш нутарю. Padaryti man tai siurprizą ir surengiau iškilmingą vakarienę. Pakviečiau įdomių svečių. Tarp jų vieną įžymų karikatūristą, Robertą Gorną. Jis kaip tik buvo palygintas iš Amerikos. Aš labai džiaugiuosi, matydamas jūs savo namuose. Ponai, štai, garsusis karikatūristas. Robertas Gornas, populiariosios jūrų kiaulytės čipi autorius. Apgailestauju, kad likimas mūsų nesuvedė. Panele Magda, noriu tau pristatyti įžymųjį karikatūristą. Kaip jūs jau pažįstami? Aš labai džiaugiuosi. Buvo gerai. Matyti Magdą tokį laimingą. Man patiko Gornas. Jo aštrus samprotavimai. Drąsus minties šuoliai. Netgi jo išvaizda. Mano galva gana originaliai. Išlių juodų prūgų plaukų ir rėmė tas blyškus veidas. Įkritęs krūstikuliai. Ryškios raudonos lūpos. Jis buvo puikiai sudėtas, neprikaištingai apsirengęs ir kupinas amerikietiško šarmo. Buvo keista, kai Magda aptarė Kristinę vakarienę pasakė, to tavo dailininko atstumintis snukis. Už jokius pinigus aš nesutikčiau jo pabučiuoti. Paskui jis vakarieniavo pas mus. Keiščiausia ir mislinkiausia. Keiščiausia ir mislinkiausia. Vienok buvo tai, kad po langai švilpavo visai taip, kaip švilpaudavo tėvas. Švilpavimas vis kartuojasi. Irma, pagalvoju, kad tai galbūt jos tėvas. Tik jo niekas neįleidžia. Jinai nusimetė apklotą ir ant pirštų galų priejo prie lango. Kai jie atidarė, į vidų įsiveržė šalto oro gūsis. Ir gaiviai pakvipo žiemą. Apačioje stovėjo žmogus. Ir žiūrėjo viršų. Irma gana ilgai stebėjo jį. Dideliam jos nusivylimui ir nebuvo jos tėvas.
Žmogus pastovėjo, apsisuko ir... Ir mai pagailo jo, jinai panoro nubėgti žemyn ir atidaryti jam duris. Bet jį pasijuto taip sužvarbusi, kad vos užteko jėgų užstumti langą. Sugrįžusi į lovą, ji niekaip negalėjo sušilti. O ryte temperatūra siekia 40.3. Ir gydytojas, kurį nedelsiant iškvietė, liepė paruošti kompresą ir šiltai apkloti. Maksas, Anos Lizos brolis, kažką mygdamas ir springdamas ašaromis, užsimetė paltą ir nuvažiavo kviesti Krečmarą. Krečmaras, išvydęs svainį, jo perkreiptą veidą, užtinusias akis, iš inercijos lystelėjo ir vos išsilaikė ant kojų. Irma mirtinai serga, pasakė Maksas ir stuktelėjo lasdėlė į grindis. Patariu nedelsiant važiuoti. Vaiko kambaryje Krečmaras pamatė žmonos nugarą, sustingusią virš vaiko varytės. Slaugė apkabino ją per pečius ir nusivedė kažkur į prietemą. Jis priejo artyn. Tačiau viskas sukosi ir plaukė, kaip per mylą. Akimirkai jis. Aiškiai išvydo smulkutį. Mirusios dukters veidelį. Pravirus lūpas. Matėsi priekiniai dantukai. Vieno trūko. Pieninio dantuko. Pieninio. Po to jau vėl viskas aptemo. Jis apsisuko ir stengdamasis nieko neužkliudyti, išėjo lauk. Pasiekė namus. Magda gulė ant kušetės. Pusnulė. Atrodė išvargusi ir... rūkė. Jis probėgšmais prisiminė, kad išėjo iš namų susipykę su ja. Dabar tai buvo nebesvarbu. Magda, paslapčia sekė jį. Kaip jis be jokio tikslo slampinėja po kambarį. Jokios pagėžos jinai jam nebejauti. Jautė tik palaimingą nuovargį. Nes jinai išėjo Gornas. Irgi išvargęs ir labai laimingas.